Labas vakaras dar visi, mano vardas Rasuolė, gyvenu aš Londone. Minutė dvi prisistatysiu, kad žinotumėt, kas kalba čia su jum. Čia atvažiavau daugiau negu prieš 9 metus, atvažiavau pabūti labai trumpai, pusmečiui, kaip ir daugeliu išeina, likau ilgam. 14,5 metų dirbu internetu, buvo keletas tinklinio marketingo kompanijų, be abejo teko paragauti ir kriptovaliutos, ir forexo, ir hypų, ir investicinių visokių nesąmonių, ką paskutinius 4 išvardijau, kai aš padariau reviziją, keletą metų, kai dirbau ir padariau reviziją, ką aš pamačiau, kad aš praradau ir pinigus, ir laiką. Ir nuo to laiko aš sau daviau žodį, kad aš daugiau nebelysiu į tokius dalykus ir aš dirbsiu tik tai su kompanijom. Žinoma, aš buvau padarius pertrauką, kai aš atvažiavau į Londoną čia. Aš išėjau dirbti normalų darbą. Sutiksite, su manim, kad dar daugelis pas mus mano, taip visuomenėje, kad internetinė veikla, tai yra taip. Žmonės kažką daro iš neturėjimo, ką veikti tam internete sėdi, arba tai yra hobis, arba iš viso nesąmonė. Susiklosti taip aplinkybės, kad aš po truputėlį grįžau, aš išėjau iš to normalaus darbo ant žemės ir aš po truputėlį grįžau prie internetinės veiklos ir šiandien dienai tai yra mano vienintelis užsiėmimas, tikrai be galo džiaugiuosi, kiekvieną dieną įsitikinu 100 kartų, kad aš pasirinkau teisingai. Ir kas parodė šitą nesąmonę pasaulinė pandemija, kovo mėnesį pirma banga, dabar vėl irgi žmonės pasodinti namuose, mes visi žinom, kad greičiausiai ir jūs, mūsų svečiai, turite aplinkoje, kas tikrai per šitą laiką prarado darbus, pajamos, prarado tuos normalius darbus. O mes tie, kurie sėdim namuose, yra internetas, užsiimam šitais dalykais, galiu pasakyti, kad mūsų absoliučiai nepalietė. Ne, palietė, suaktyvėjo. Pas mus darbo daugiau atsirado, nes žmonės iš tikrųjų pamatė, daug dabar labai žmonių tiesiog permasto visą tai, ir jie pradeda ieškoti internetinės veiklos arba kaip papildomo uždarbio, arba kaip nuolatinės veiklos, pagrindinės veiklos. Nieko mes čia nepakeisim, internetas atėjo pas mus į gyvenimą, arba mes prie jo prisitaikom, arba mes tiesiog liekam už borto. Tiek labai trumpai, nežinau, ko jūs, pavyzdžiui, šiandien atėjo čia. Aš žinau, kad jūs atėjote ieškoti galimybių, bet kokių tų galimybių. Gal kartais kaip papildomo uždarbio, gal domina jūs galimybė įsigyti nuosavą būstą, ar svajojat automobilį nusipirkti arba pakeisti, arba tiesiog įsigyti naują prestižinę profesiją ir turėti pasyvias pajamas, nes iš tikrųjų mes tie, kurie dirbam internetu, pastoviai tikrai mokinamės ir tai yra įsigijam profesiją. Gal norit sukurti tarptautinį verslą, matot, nežinau, kas jūs čia atvedė. Bet kas bebūtų, mūsų kompanija duoda visas tas galimybės. Jūsų namai be hipotekos, be kreditų, su galimybė įsimokėti, be procentų. Taip ir yra. Ta kompanija, su kuria mes dirbam, jinai duoda tokias galimybės savo nariams. Aš kalbėsiu apie nekilnojamą turtą, aš kalbėsiu apie statybas, todėl kad būtent mūsų kompanija dirba šitoj srity. Ir kas čia per kompaniją? Ogi LTD jis sėkmingai vysto 2 verslo kryptis, tai yra nekilnojamas turtas ir visa, kas su tuo susiję, bei internetinis verslas. Labdara užsiima visame pasaulyje, šis sritis nėra verslas, mūsų irgi tai šitas dalykas iš viso neliečia. Bet aš kaip sakau, ačiū Dievui, kad yra tokių kompanijų, kurios padeda žmonėm. Dabar jūs matot sertifikatą. Kompanija yra įregistruota ir dirba nuo 2011 metų kovo 24 dienos. Greitai bus 10 metų, kai ji vykdo savo veiklą. Šis sertifikatas jai duoda leidimą dirbti internetu ir vadintis internetinę kompaniją. Ką tai reiškia? Ogi tai reiškia, kad kompanijai jinai neprivalo atidarinėti skyrių, skyrelių, poskyrių, ofisų ir taip toliau įvairiuose pasaulio šalyse. Visa veikla, absoliučiai visa veikla vyksta internetu. Būtinai papasakosiu labai trumpai, kur viskas vyksta, kad suprastumėt, kodėl mums kompanija duoda užsidirbti labai gerus pinigus, patikėkit manim. Aš labai trumpai ir mes greitai pereisim prie tos dalies, parodysiu, kaip mes čia užsidirbam ir kiek mes čia užsidirbam, nes mes čia to ir susirinkom. Viskas vyksta Kipro saloje, šiaurinėje dalyje, šiaurės Kiprė, žaliai tamsiai nuspalvinta teritorija. Kodėl visų pirmiausia?
Todėl, kad čia yra besivystantis regionas. Ir tie žmonės, verslininkai, kurie kuria verslus, visi jie žino šitą taisyklę, kad labai naudinga yra investuoti į tas šalis, į tuos regionus, kurie dar tik besivysto. Ten galima labai gerai uždirbti. Prieš keletą metų vyriausybė Šiaurės Kipro priėmė nutarimą apstatyti tam tikras teritorijas skirtas turizmui. Nes į turizmą šalis kreipia labai didelį dėmesį. Šiandien dienai turizmo verslas ir statybų verslas atneša pačius didžiausius pinigus į šalies biudžetą. Kodėl turizmas? Todėl, kad čia iš tikrųjų ta pati aplinka yra labai gera ir žmonėms čia patinka važiuoti. Ir išnaudoja tą šalis. Šiltas klimatas, viduržemio jūra, praktiškai nulinis nusikalstamumas, visiškai ekologiška aplinka. Čia uždrausta yra genetiškai modifikuoti augalai auginti, netgi negali į sudėtį, maiste įeiti, gaminamo maisto. Žmonės čia atvažiuoja ne tik pailsėti, bet čia atvažiuoja ir gydytis. Be abejo, šalis pritaikė bevizį režimą, iš viso visiems atvažiuojančiam. Pat visi šitie dalykai susideda ir čia žmonės važiuoja. Kiekvienais metais vis daugiau ir daugiau turistų aplanko Šiaurės Kiprą. Statoma yra ne vien tik tais viešbučiai arba kažkokie kitokie pastatai skirti turistam tam pramogom, nes statoma yra ir gyvenamieji namai, kvartalai netgi. Ir labai daug statybų yra 50 metų į priekį jau yra suplanuota, kurios teritorijos bus apstatytos ir kas keisis Šiaurės Kipre. Įsivaizduojat, šita šalis, jinai yra 5 kartus mažesnė už Lietuvą. Tai čia pačių vietinių tų gyventojų, kiprijotų gyvena labai mažai, čia daugiausia gyvena imigrantai, žmonėms čia patinka, atvažiuoja iš įvairių šalių gyventi, iš Amerikos, Anglijos, Vokietijos, lietuvių yra bendruomenė, Rusijos, Kazachstano, daug įvairiausių šalių. Ir tie vietiniai žmonės, aišku, kad neišpirks tiek, kiek yra statoma. Tai kurgi paimti ir ieškoti tų klientų? Ir buvo sukurtas labai paprastas verslo planas. Aš kaip sakau, paprastume slypi genialumas. Buvo sukurta kompanijų grupė, monolitinai vadinasi, į kurią įeina statybų kompanijos, mūsų pagrindinis partneris, mes įeinam. Ir dabar žiūrėkit. Statybų kompanijos, jos stato, sudarė sutartį su mūsų pagrindinė ir strateginė partnerė Monolith Estate kompanija. Čia Monolith Estate kompanija. Jeigu paprastai kalbant, tai kaip Lietuvoje nekilnojamo turto agentūros. Monolith Estate kompanija sudarė sutartį su New Millennium Central TD kompanija, kuri internetu po visą pasaulį ieško potencialių klientų. Toks paprastas verslo planas, kur jūs mato dabar žemėlapį ir va čia, kur žaliai spalva, visur, kur žalia yra, tai čia pažymėta tos vietos, kur yra potencialūs klientai, kurie yra atėję į New Millennium kompaniją. Nes mes visi, kurie ateinam dirbti į New Millennium kompaniją, taip į mus žiūri statytojai. Mūsų čia gali sueiti milijonai. Tačiau, jeigu mes neturėsim pinigų, ar mes būsim įdomus statybų kompanijom? Žmogus be pinigų iš viso kam jisai įdomus? Toks retorinis klausimas. Niekam. Tiesiog mes gyvenam tokioj sistemoje, mes čia nieko nepakeisim. Žmogus be pinigų šiais laikais niekam yra neįdomus. Atėjai be pinigų į bandelių parduotuvę ir viskas, visi lauks, kad greičiau tik tais išeitum, nes erdvė užimi. Sutiksit su manim. Ir dabar, kad mes visi turėtume pinigų, nes iš mūsų tikisi kompanijos, kad mes kažką tai vis tik nusipirksim, bet buvo sukurta bonusų kaupiamoji programa, kuri suteikia galimybę užsidirbti iš namų didelės pinigų sumas ir įsigyti nekilnojamo turto, bet kur pasaulyje, be kreditų, hipotekos, paskolų ir skolinimuose, ar įsimokėtinai be procentų. Bonusų kaupiamoji programa. 2 dalys. Bonusinė dalis, kur mes dirbam, užsidirbam bonusus, bet dar yra ir kaupiamoji dalis, kur mes ir kaupiam. Per visą šitą laiką, kiek aš dirbu internete, iš viso, per 14 su virš metų, aš nieko panašaus nesu mačiusi. Absoliučiai. Bonusiniais, kad būna programos, taip mačiau, bet kad būtų bonusų ir kaupiamoji kartu sudėta, nemačiau nieko. Bonusų kaupiamoji programa, jinai yra suskirstyta dar smulkiau. Į 7 programas jūs greitai pamatysit. Aš apie visas jums nepasakosiu smulkiai, parodysiu tik tais nuo pat pradžių, nuo pačių mažiausių, nuo žemiausių ir žinoma pačią aukščiausiąją programą.
Ir jeigu jau dabar, sakykime, jūs dabar išklausėte informaciją, jums viskas tiko, patiko, nuo kogi viskas prasideda. Kaip ateiti dirbti į New Millennium kompaniją. Viskas prasideda kaip ir visur nuo registracijos. Mes jau esam pripratę, kad ką mes, sakykime, bepirktume internetu, ar kokią prekę, ar užsisakytume kokią paslaugą, paprastai mums reikia užsiregistruoti, jeigu tik tais turi kompanija savo tinklalapį. Čia lygiai tas pats vyksta, paprasta registracija, nemokama. Ir jau tada mes perkam verslo vietą programoje ir gauname juridiškai patvirtintą sertifikatą. Sertifikatai visada yra vardiniai, jie yra juridiškai patvirtinti, turi juridinę galią ir yra padengti pinigais. Tai vertybinis popierius. Kokia pinigų suma? Čia dabar jūs matot 1000 vertės sertifikatą. Kokia ta vertėjo yra, čia priklauso, kokioj programoje mes dalyvaujam. Kokioj programoje grįžtam, kokioj programoje pereinam ir taip toliau. Dabar, ką mes galim padaryti su šitais sertifikatais? Mes juos galim padovanot arba perrašyti kitam, perleist, parduoti kitam žmogui, tas kainuoja. Mes juos galim palikti palikimu, tas nekainuoja. Ir mes juos galim išnaudot, jais padengt šitą sumą, kiek mes turim sertifikatų, perkant nekilnojamą turtą Šiaurės Kipre, dalį arba visą sumą padengt šitais sertifikatais. Arba, greit pasakysiu pavyzdį, mačiau Jurgita, pas mus yra, ne Jurgita, sakykime, sugalvojo nusipirkti Šiaurės Kipre už 10 000, čia kaip pavyzdys, dolerių butą. Nuvažiavo, jinai turi vieną sertifikatą 1000 vertės, 1000 dengia sertifikatų, 9000 moka iš savo kišenės, perveda į kompanijos sąskaitą, arba moka bonusais, jeigu jinai turi užsidirbus bonusų, arba moka iš sukauptos pinigų sumos, tais pinigais, jeigu turi sukaupus, arba jie gali sudaryti sutartį, kompanijos taip sudaro iki 4 metų, išsimokėtinai nusipirkti būstą savo, nekilnojamą turtą, be procentų, be jokių palūkanų, be hipotekos. Pirkti nebūtina. Iš karto sakau, čia tik tais tie, kas nori turėti Šiaurės Kipre nekilnojamą turtą. Nenorim, mes pasiimam visus pinigus, įsivedam grynus. Paskui aš jums paimsiu ir pasakysiu, kokios yra sąlygos. Bet tiek labai trumpai, dar pasakysiu vieną dalyką apie sertifikatą. Iš viso, kam jis yra duodamas. Nei viena šalis neregistruoja nei vienos kompanijos, jeigu jinai neturi produkto. Nes tai yra nelegalu. Produktas būtinai turi būti. Kadangi mūsų produktas yra labai didelis, nekilnojamas turtas ir bonusinė programa yra taip sukurta, jūs paskui pamatysit, kad čia bet kokis žmogus gali ateiti, iš tikrųjų bet kuris žmogus, su bet kokias pajamas begaunantis, pradėti dirbti ir užsidirbti. Tai va dabar matot mano sertifikatą 1000 vertės. Mesgi suprantam, aš būtų nenusipirksiu už 1000. O kompanijagi, sakykime, ten nekilnojamo turto vilos plytos man neatsiūs, ne, už tą sumą, už 1000. Tai vat yra duodami sertifikatai kaip garantas. Paskui juos kompanija atperka, kai mes uždarom programas, aš paskui irgi paaiškinsiu, kai uždarom programas, kompanija atperka šitus sertifikatus, o mums išmoka pinigus. Bet jau čia niuansai yra. Ir dabar jau viskas priėjom prie pinigų dalies. Aš kaip ir sakiau, pasakosiu nuo pačių mažiausių, žemiausių programų. Taip, mes turim priestartinės programas. Dauguma žmonių šiuo metu pradeda nuo čia dirbti. Ir aš būtinai turiu paimti ir papasakoti. Mes turim 2 priestartinės programas. Tai yra Grow Plus 45 ir Grow Plus 250. Visi, kas pradeda pas mus dirbti, jeigu nuo šitos mažiausios programos Grow Plus 45, ką tai reiškia? Tai mes perkam verslo vietą, kiek kainuoja ir gaunam sertifikatą, kurio vertė yra $250. Tačiau pas mus yra tokia strategija komandoje, kad visi, kas pradeda, vieną vienintelį kartą perka 2 sertifikatus. Vieną vienintelį kartą. Perka 2 sertifikatus, kodėl greitai suprasit, $90 tai kainuoja. Ir dabar kiekviena vieta uždirba $170. Bendra suma 340. Kai pirmą kartą žmogus uždirba 340, paima 250 ir juos perneša į kitą programą, kurį mes uždirbam po 1000.
Čia dar lieka 90. Mes galim įsivesti į banką, nes iš tikrųjų mes juos turim savo vidiniai piniginiai. Viskas, visos rizikos prapuola. Čia mes žinom, kad rizikų jokių nėra, bet tikrai žmonės kartais bijo. Reikia atvirai pasakyti. Tie, kurie nėra prisilietę prie tokių dalykų, jiem kartais būna baimė, žinot, naujokai, aš kaip sakau, internete. Arba tie, sakykime, kurie buvo kažkada kažką labai daug praradę. Vieni praranda ir bijo, ir jau daugiau sako, aš nieko nerasiu, o kiti praranda ir vis tiek ieško. Pavyzdžiui, kaip aš. Praradau aš tuose haipuose ten tų pinigų, bet vis tiek ieškojau. Žinojau, kad jeigu internete guli aš dabar truputėlį į šoną nuklystu, internete guli patys didžiausi pinigai vaikšto. Jeigu kiti užsidirba, vadinasi, ir aš galiu užsidirbti. Turiu ieškoti kur. Gerai, ir dabar mes jau keliaujam toliau, žiūrim. Antroji programoje užsidirbom 1000 ir šitą sumą pernešam į trečią, sekančią programą. Čia mes perkam sertifikatą už 1000, bet kur jūs matėt mano sertifikatą, būtent iš šitos programos. Tai yra Saulės šansas vadinasi, Sunny Chance. O čia matot, atsistojo mūsų vieta. Ką aš galiu pasakyti, dar irgi taip truputėlį į šoną, kad paskui nepamiršus. Visose programuose yra 7 verslo vietos. 3 viršutinės visada yra užimtos anksčiau atėjusių žmonių, 4 būna laisvos, paruoštos naujiems žmonėm ir jos pildosi iš kairės į dešinę. Atsistojo čia Jurgitos vieta. Kai jinai tik tais atidirbo, išėjo į piką, viršuje atsistojo, Jurgita gauna 4000 šitoj programų ir pirmą kartą, kai mes gaunam Sunny Chance 4000 uždirbam, kompanija mum pinigus skirsto kitaip negu nuo antro karto. Pirmą kartą dabar Jurgita gavo, kompanija paėmė $1000, išveda jai į vidinę piniginę ir į banko sąskaitą, ką mes ir darom. Antrą 1000 kompanija paima ir nuperka reinvesticinę verslo vietą automatiškai. Mes suprantam, jeigu verslo vieta, vadinasi, jinai vėl dirbs ir vėl uždirbs mum. Bet žiūrėkit, dar čia liko 2000. Bet šitie pinigai jau jie pereina į kaupimą. Ir dabar matot, kai antrą kartą uždirbam 4000, pinigai skirstomi kitaip. Aš jums paimsiu ir parodysiu kaip. Čia irgi yra programa. Ta pati ir dabar, žiūrėkit, reinvesticinė verslo vieta, kur rodiklė buvo. Jinai irgi atidirbo, vėl išėjo į piką, vėl gaunam $4000, jau čia nuo antro karto. Dabar taip, kompanija paima 1000, nuperka vėl reinvesticinę verslo vietą automatiškai, kuri vėl dirbs ir uždirbs mums šitą pinigų sumą. Lieka 3000. Šitus pinigus kompanija mums išveda į vidinę piniginę, o mes į banko sąskaitą. Šitoj vietoj ką galiu pasakyti, nesvarbu, ką mes paimsim ir kokią banko sąskaitą pateiksim kompanijai. Banko ant žemės SEB banko sąskaitas turim, internetinių bankų. Paysera, Revolut, Monese, visokių jų dabar yra. Pinigų sistemų, PayPal, tikrai visi žinot, Perfect Money, Advencash, irgi bet visokių yra, masė dabar. Nesvarbu, ką mes paimsim, nurodysim kompanijai, jinai ten ir išves mums pinigus ir išveda. Dar šitoj vietoj gal iš karto galėčiau pasakyti, kad kai tik tais mes uždarom programą, mes momentaliai gaunam pinigus. Momentaliai tą pačią sekundę. Iš karto į vidinę piniginę įkrenta ir iš karto mes galim pastatyti ant išvedimo. Ir dabar šitoj programoje jūs supratot, kad tas automatinis reinvestas, jis mums duoda taip, pastoviai pasikartojančiai, nepriklausomai nuo mūsų norų, gaunam į piniginę po $3000 nuo antro karto. Ir dabar žinome, kada mes gaunam tuos pinigus. Mes visi dideli ir suprantam, kad pinigų šiaip savo niekas nemoka ir nedalina. Žinoma, kad reikia padaryti darbą. Kompanija stato ir jai reikalingi žmonės. Mes esam reklamuotojai, mes esam potencialūs klientai, bet jai tokie žmonės reikalingi. Ir kvalifikacijai įvykdyti mes ieškom irgi žmonių, mes ieškom potencialių klientų. Kvalifikacijai įvykdyti reikia pasikviesti į kompaniją, į savo komandą, pas save, ne mažiau kaip 2 aktyvius partnerius. Daugiau galima, bet ne mažiau kaip 2. Ir dabar, kada mes
gaunam tuos pinigus, kai pas mus susiformuoja 6 žmonių komanda. Vadinasi taip, 2 Jurgita, pasikvietė, ir Jurgitos tie asmeniškai pakviesti žmonės irgi 2 pasikvietė. Viskas, ir Jurgita gauna bet kokią sumą, kad ir tą, pavyzdžiui, 4 000. Nesvarbu kokioj programoj, visur reikia 6 žmonių komandos. Ir čia dabar matot šitus nukelius gražius, kai tik tai 6 žmonės susiformuoja po jumis, iškart gaunam bet kurią išmoką už darbį, nesvarbu kokią programą uždarom, ką ir sakiau, išmokos į vidinę piniginę įkrenta tą pačią sekundę ir galim jas įsivesti į sąskaitą, kurias nurodome kompanijai. Irgi šitą dalyką jau sakiau. tą pačią sekundę. Mums nereikia laukti mėnesio. Vat kaip dirbam ant žemės, mėnesį atidirbam, savo pinigus investuojam, kelioniai, maistui, drabužiam, žodžiui, ir atidirbom mėnesį ir paskui paėmė jau mums už padarytą darbą darbdavys sumokėjo. Arba yra labai daug tokių internetinių kompanijų, aš dirbau su papildais, tai galiu pasakyti visose, kuriuose dirbau, tas dalykas buvo, mėnesį atidirbai ir paskui jau kažkurią tai dieną, sekančio mėnesio kompanijos ten buhalterija suskaičiuoja pinigus ir išmoka už praeitą mėnesį tau. Čia tokio dalyko nėra. Programa užsidarė ir momentaliai iš karto tą pačią sekundę pas mus įkrenta pinigai ir mes galim įsivesti juos ten, kur nori. Sąlygą greičiausiai supratot. Ne mažiau kaip 2 žmonės. Nes, kaip ir sakiau, kompanijos stato namus, aš kaip sakau, ne paršeliam, ne viršeliam, o stato žmonėm. Vadinasi, čia reikalingi žmonės. O mes kompaniją reklamuojam ir ieškom tokių pačių, kurie nori užsidirbti ir nori dirbti su mum kartu komandai. Taip matot, visas 7 programas, Autoplius programa, taip čia šone stovi tokia atskira didelė, labai įdomi tarp kitko, bet aš šiandien nepasakosiu, nekalbėsiu apie ją, čia jau reikėtų atskirai iš tikrųjų, nes nemažai informacijos. Tik galiu pasakyti, kad uždarbiai tikrai yra labai geri. Vyrai labai mėgsta greičiausiai dėl pavadinimo, moterys dėl pinigų šitą programą. Ką aš dar čia galiu pasakyti? Ką aš rodžiau? Rodžiau šitas 2 programas ir šitą. Net aplinkiau Eurobit programą. Nors aš pati pradėjau dirbti nuo Eurobit programos, bet dabar tiesiog pas mus yra tokia strategija. Į Eurobit programą mes grįžtam vėliau. Ir iš viso, kai ateina naujas žmogus, mes... Taip mus išmokino mūsų aukščiau stovintys vadovai. Mes visus naujokus išmokinam taip, parodom taip, tokį kelią, kad su laiku dalyvautų, susidėliotų taip, dalyvautų visose programuose ir iš visų programų gautų išmokas vienu metu. Kompanija tokias sąlygas duoda, tokias galimybės duoda. Mes galim pradėti kur norim, galim čia, galim čia, galim čia. Pradėjom čia, galim paskui grįžti čia. Žodžiu, variantų yra labai daug. Eigoje mes jau paimam, papasakojam, aiškinamės kiekvieną atvejį ir patariam, kaip yra geriau. Vat matot, aš rodžiau šitaip. Mes aišku, kai ateinam, tai laiptukai šitais lipam iš programos į programą ir čia yra mūsų tikslas visų. Finišinė šita suma. Aš labai greitai papasakosiu apie šitą finišinę mūsų programą San Metropolio, nes čia yra 2 labai svarbios sąlygos. Vat matot, iš 2 dalių susideda programa, namukai papaišyta, bet čia viskas tas pats, čia yra verslo vietos, tik kad smagiau būtų. Vat 7 verslo vietos, 3 užimtos anksčiau atėjusių žmonių, 4 laisvos pildosi iš kairės į dešinę. Atėjo Jurgita iš žemesnės programos, SMT Softo, užsidirbus 8 000, nusipirko sertifikatą už 8 000, atsistojo ten, kur yra laisva vieta, ta vieta atidirbo ir čia jinai uždirbo $32 000. Šitų pinigų mes įsivesti negalim, nes čia jau yra kaupimas. Jie keliauja dirbti toliau. Čia lygiai tas pats. Ta suma atidirbo ir mūsų finišinė suma. Tikslas $128 000. Visų pinigų kompanija netiduoda niekam. Ji paima 32 000 ir nuperka automatiškai reinvesticinę verslo vietą. Lieka 96 000. Jeigu dabar nori žmogus šitus pinigus pasiima ir važiuoja į Kiprą pirkti nekilnojamo turto. Jeigu jam tas dalykas nereikalinga,
Jisai palieka kompanijai 15% administracinį mokestį nuo šitos sumos ir ten 80 su virš tūkstančių. Kompanija išveda į tą sąskaitą, į kurią žmogus paėmė ir nurodė. Ir dabar dar reinvesticinė verslo vieta, kaip ir Sanišans programai. Aišku, jinai dirba, atidirba ir vėl uždirbam antrą kartą 128 tūkstančius. Čia ir antrą, ir 10, ir belie kiek kartų mes susidirbam. Šitose programuose, kur yra reinvestai, mes ateinam visam laikui. Ir dabar, tačiau čia nuo antro karto, Jurgita uždirbo antrą kartą 128 tūkstančius, ne, vėl kompanija padaro reinvestą, nuperka automatinį, tačiau jinai negaus šitų pinigų 96 tūkstančių, tol, kol negaus asmeniškai juos pakviesti 2 žmonės. Įsivaizduojat, kokia yra gera sąlyga įdėta. Aš kaip sakau, reikia... Žmogus gavo vieną kartą 96 tūkstančius ir dabar jisai antrą kartą. Kas nenorės gauti 96 tūkstančių antrą kartą? Aš kaip sakau, drūtai glušo reikia, jeigu nenorėtų negauti. Žinot, tiesiog mes esam priversti paimti ir padėti savo asmeniškai pakviestiems žmonėms gauti šitas pinigų sumas. Ir kai jie gaus, viskas tvarkoj. Nuo antro karto tada jokių stabdžių, jokių pinigų šaldymų, mes gaunam šitas pinigų sumas. Pasakyti dabar taip, praktiškai kaip ir viskas, kaip ir baigiau aš apie pinigus, gal tik tais pasižiūrėsim, kokia yra nauda. Bet pas mus uždarbis, pasikartojam tiesiog, uždarbis prasideda nuo 340, matėt, kodėl? Todėl, kad perkam 2 verslo vietas, minimali vienkartinė investicija, su kuria pasiekėm maksimalias pajamas. Vienkartinė, vienintelį kartą žmogus moka. Jokio ribojimo, per kiek laiko uždirbsim, šiandien rytą ar per savaitę mes turim draugų, turim žmonių, galim šiandien paimti ir užsidirbti, jeigu tik tais tie 6 pas mus susiformuos tokia komanda. Nesusiformuos šiandien, po savaitės susiformuos, po 2 savaičių, po mėnesio, bet mes suprantame, kad pinigai mėgsta greitį. 6 komandos nariai ir bet kurioje programoje mes gaunam bet kokią išmoką, nesvarbu, kur mes būsim. Net ir toj pačioj viršutiniai San Metropolio programoje. 3014 496 uždirbam pastoviai pasikartojančiai šitos 3 programos, dirba reinvestai. Va čia šitose programuose, Autoplius programoje, Sanišans ir San Metropolio yra reinvestai. Šitose programuose mes ateinam visam laikui. Kitose programuose mes savanoriškai perkam reinvestus, jeigu norim, o čia jau automatų yra nuperkama. Dirbam vienu metu visose programuose, kaip ir sakiau, ir vienu metu uždirbam iš visų programų. Tai yra legalus verslas, laikų ir žmonių patikrinta kompanija, kuria pasitikė žmonės. Iš tikrųjų taip ir yra. Prieš porą metų įvyko sprogimas, bumas, aš galiu pasakyti, jungėsi labai daug žmonių. Todėl, kad kompanija vykdo įsipareigojimus. Kas yra svarbiausia? Svarbiausia yra laiku išmokėti pinigus. Ne tai, kad net laiku, sakykime, ten valanda, diena, 2, bet iš viso, kad paimtų ir mokėtų pinigus. Lygiai tas pats kaip ir darbdaviai ant žemės. Jeigu darbdavys atlyginimus mokės laiku, iš viso mokės, visą laiką bus darbuotojai. Tas pats ir su internetu yra. Jeigu yra mokėjimai, viskas tvarkoja. Visada bus žmonių, kurie nori dirbti ir užsidirbti. Taip, paprastas ir pinigingas marketingas. Nereikia studijuoti produktų, aš čia su produktiniam lyginau. Jokių katalogų, nėra jokių įsipareigojimų, nėra pardavimų, nėra privalomų pirkimų, nėra abonentinio mokesčio. Privalomų pirkimų galiu pasakyti taip. Ten, kur yra produktai smulkus, kaip pasakau, privalomi pirkimai yra. Internete aš dabar labai daug matau ir jūs greičiausiai mato tokių skelbimų, Be investicijų, registracijos, be privalomų pirkimų, be mėnesinių pirkimų, Žinot, yra, juokinga skaityti, yra briedas. Kas neprivalo pirkti? Neprivalo pirkti tik tais pirkėjas. Noriu nusipirkau muilą, noriu neperku muilo. Kitą mėnesį. Noriu išėjau į kitą kompaniją ir perku kitos kompanijos muilą. O jeigu žmogus atėjo dirbti ir jisai kuria komandą, jisai turi būtinai pirkti, privalo, jeigu jisai nori gauti bonusus nuo savo komandos. Jeigu niekas nepirks, iš ko kompanija mokės. Tiesiog ten kitaip yra. Kitokios programos yra, kitokie marketingo planai.
Pas mus, tarp kitko, ne marketingo kompanija, ne tinklinio marketingo kompanija. Ir dabar mūsų produktas paklausiausias nekilnojamas turtas, kurį galim įsigyti be hipotekos. Ne visai iš tikrųjų taip, pats paklausiausias yra vanduo, paskui maisto produktai ir tada jau nekilnojamas turtas. Ir tai ne kad paklausiausias, sakyčiau, bet tai yra iš viso problema, žaizda, pasaulinė žaizda. Žinojot, kad tik 10-15% žmonių šiandien dieną, jeigu jie užsimanė nusipirkti savo nekilnojamą turtą, namus, jie gali paimti ir pirkti, nes jie turi grynų pinigų. Visi kiti neturi. Visi kiti gyvena už minimalų atlyginimą, už minimalkę, arba yra pasodinti ant kreditų. Ir žmonės tiesiog, neturi už ką pirkti. Ką daro? Dažniausiai, kas yra? Nuomoja. Tėvai su vaikais, vaikai su tėvais gyvena, arba, pavyzdžiui, gauna kreditus. Dabar net irgi kreditus jau bankai labai atsargiai dalina, bet aš, pavyzdžiui, stebiuosi, kai žmonės džiaugiasi, kai jie gauna kreditą, ilgalaikį paskolą, taigi čia yra įsipareigojimas 15, 20, 30 metų. Gi niekas nežino, kas pas mus po valandos atsitiks, kas rytoj bus, o čia šitiek metų į priekį ima žmonės įsipareigojimus. Atlyginimus tai skaičiuoja, pajamas tai skaičiuoja šiandien dienos. Kas žino, kas bus rytoj poryt. Pasižiūrėkit, pandemija, ką parodė. Žmonių kiek yra su paskolom. Kiek žmonių paėmė, dabar prarado darbus ir jie negalės mokėti ir jie nemokės bankam įmokų. Kas atsitinka, kai va šitaip būna? Pabandyk nemokėti. Bankui nusišvilp, visiškai nusišvilp, kas tau atsitiko. Susirgai, praradai darbą, ar ten tu numiriai. Jeigu numiriai, tai sutuoktinis mokės, vaikam užkraus paskolą. O susirgai, praradai darbą, jiem vienodai šviečia, tik nemokėk ten įmokų keletą mėnesių. Ir kas bus? Antstoliai, areštas ir išvaržytinių. Bile kiek skaitom tokių istorijų ir aplinkui žinom. Ar yra alternatyva? Taip, mūsų bonusų kaupiamoji programa. Dabar pasakysiu, kodėl alternatyva. Todėl, kad, žiūrėkit, žmonės ima šitiek metų, 15, 20, 30 metų. Ir jie vargsta su tom paskolom. Tiesa, ką aš pamiršau pasakyti, bet mesgi visi žinom, ne, jeigu, sakykime, jau ten išvaržytinių pardavė žmogaus būstą, taigi liko jam paskola ir dar jisai turi vis tiek mokėti tam bankui. Vis tiek tą uodegą turi sumokėti. Pas mus alternatyva kokia? Aš jums pasakysiu statistiką. Greičiausiai nelabai patikėsit, arba bus sunku patikėti, bet čia yra kompanijos statistika per tiek metų. Nuo čia iki čia prieiti yra kompanijos statistika metai pusantrų. Aš sakau, tegul nereikia, ne metus, ne pusantrų, tegul 2. Tačiau, žinoma, kad reikia dirbti. Mes suprantame, ne? Jeigu mes ateisim, nusipirksim verslo vietą ir sėdėsim, tai žinoma, kad čia mes ir nepasieksim to finišo. Reikia dirbti. Kaip dirbti, mes jau paimam ir parodom, pamokinam, tikrai prižiūrim. Svarbiausia, kad tik tais būtų noras iš to naujo 2 metus, argi neverta paimti ir padirbėti ir po 2 metų gauti šitą išmoką. Reikia nepamiršti, kad dar irgi, kol mes einam iki šitos išmokos, mes ir čia uždirbam šitas visas sumas. Nes čia yra bonusinė programa, o čia jau yra kaupiamoji. Čia mes 8 000 įsivesti negalim. Tai po 3 000, po 1000, po 300, po 1000, po 170, po 14 400. Mes dar eigoje gaunam šitus pinigus. Taip, šiandien buvo aišku susitikimas labai trumpai su mūsų aukščiausiai stovinčia vadove Tamara Vlasova. Moteris, kuri atėjo ir dirba kompanijoje praktiškai nuo pirmos dienos, iš tikrųjų Šiaurės Kiprė dabar jinai gyvena 6 metus, turi jau 6 savo būstus nekilnojamus, tiksliau 5 butus ir namą, name gyvena, o butus jinai nuomoja. Bet moteris atėjo čia, dirbo, užsidirbo, nusipirko nekilnojamo turto ir dabar nuomoja. Jinai taip savo susikūrė pasyvias papildomas pajamas. Taip žmonės čia ir daro. Nuoma Šiaurės Kiprė labai yra populiari. Įsivaizduojat, toj mažoj šaly yra virš 20 universitetų. Ilgalaikė nuoma yra populiari tarp studentų, o trumpalaikė tarp turistų. Jūs matot prie save moterį, kuri New Millennium kompanijai tapo milijonierė. Taip, žinoma, jinai dirba jau 10 metų, bet mes žinom, kad tokie pinigai neuždirbami per mėnesį arba per 2. Šiaip čia iš viso grupelėje žmonių yra jie nusifotografavę seminaro metu, nes kiekvienais metais kompanija rengė seminarų, šiemet nebuvo, nes kadangi karantinas, tai atšaukė, o šiaip nuo gegužės 1 iki lapkričio 15 būna seminarų laikos. Mes irgi turėjom važiuoti birželio 1-5, mūsų grupiai buvo laikas paskirtas, nenuvažiavom. Aš labai tikiuosi, kad pavasarį nuvažiuosim, kad nebus šito dalyko, jau viskas bus pasibaigę. Peržiūrėkit šitą galimybę.
Neatmeskit va šitai paprastai. Susirašykit visus klausimus, susisiekit su tuo žmogum, kas jūs čia pakvietė, atsakysiu į klausimus. Jeigu reikės, pasiderinam laiką, antrą kartą atskirai galim pasišnekėti 2-3. O šiaip savo informaciją pas niekas, iš viso niekas neteina pas žmogų gyvenime, šiaip savo. Ateina dėl kažko tai ir kažkam tai. Vat ir šitą informaciją pas jūs dėl kažko tai atėjo. Kažko tai jūs ieškot, jums kažko tai reikia kažką pakeisti gyvenime. Ką ir linkiu priimti patį geriausią sprendimą jums. O ką, visiems tada sakau labai didelis ačiū, gero visiems likusio vakaro ir iki kito karto.